Labai diena visiems, labai ačiū už tokį gražų pristatymą, tikrai labai daug. Smagu, kad toks gausus ir žiūrovų skaičius. Ir vakar buvo kovo 11-oji, todėl negaliu pasakyti, kad mūsų tautos kelias į laisvę nebuvo tiesus ir lengvas. Tačiau stiprybė visada buvo žmonės, o žmonės tai kalba, tradicijos, papročiai. Todėl labai norėčiau, kad mes perduotume laisvės svarbą ir istorinę atmintį savo vaikams, ateinančiai kartai, nes jie bus mūsų istorijos tęsinys. Todėl su labai dideliu malonumu pristatysiu neformalų į lituanistinį švietimą ir norėčiau pasidalinti skaidrėmis neformalaus lituanistinio švietimo situaciją Europoje. Ir įvairūs informacijos šaltiniai ir mitai yra suformavę įvairių nuomonių. Tačiau ar Lietuva plačiaja prasme žino, kas mes? Žmonės, kurie kažkur išgirdo emigrantai, lituanistinė mokykla, ar tikrai supranta, kas tai yra ir kokių milžiniškų pastangų iš visų steigėjų, mokytojų, tėvų ir mokinių reikia norint pradėti, o po to ir vykdyti neformalų lituanistinį švietimą, bet kuriame pasaulio kampelyje. Šių metų vasario 2 dienos švietimo ir mokslo institucijų registro duomenimis buvo daugiau kaip 200 neformalio lituanistinio švietimo mokyklų. Tikslaus skaičiaus negalime pateikti, mat mokyklų skaičius keičiasi nuolant. Vienos dėja net laikė kasdienių iššūkių ar finansinių problemų turi užsidaryti arba laikinai stabdyti veiklą. Šiuo metu dar ir pasaulinė koronaviruso pandemija apsunkina situaciją. Taip pat nuolat aktyvių ir atsidavusių tėvų, mokytojų ir entuziastų dėka kuriasi vis naujos, mažesnės ar didesnės lituanistinio švietimo oazės visame pasaulyje. Todėl, kaip ir minėjau, skaičiai nuolat kintantys. Reikia pabrėžti, kad ne visos mokyklos yra prisiregistravę švietimo ir mokslo institucijų registre, tačiau jos yra kai kurios prisiregistravę prie savo kraštų, kuriuose veikia švietimo tarybų, bendruomenių, arba veikia savarankiškai ir nėra niekur registruotos. Todėl iš viso neformalio lituanistinio švietimo mokyklų gali būti ir 300. Vien Jungtinėje karalystėje žinome 10 neregistruotų mokyklų, bent 5 yra Airijoje, apie 10 Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose šalyse. Todėl šiame pranešime naudosiu, kaip ir minėjau, 2021 metų vasario 2 dienos švietimo ir mokslo institucijų registro duomenis. Tad šio registro duomenimis yra daugiau kaip 200 mokyklų, išsivarščiusių per 6 žemynus, kurias lanko daugiau kaip 8 tūkstančiai mokinių ir juose dirba bei savanoriauja daugiau kaip 1000 mokytojų. Nors mokyklos labai skirtingos ir gali veikti kaip socialiniai klubai, kur susirenka vaikai su mokytojais ir tėveliais pasikalbėti lietuviškai apie Lietuvą, švęsti šventes, pasimokyti mūsų tradicijų, papročių, bet taip pat yra mokyklų su keliais šimtais mokinių besimokančių pagal įvairias lietuvių kalbos programas, kai kurie netgi ir pagal Lietuvos bendrą lietuvių kalbos programą. Tačiau pagal registro duomenis vidutinė neformalio lituanistinio ugdymo mokykla turi 40 vaikų ir 5 mokytojus. Atrodytų mokytojų ir mokinių santykis gana didelis, tačiau reikia atkreipti dėmesį, kad yra mokyklų, kur vienas mokytojas dirba su 3-4 mokiniais, nes tame krašte tik tiek norinčių arba tik tiek vaikų pasiekiama. Be to, labai svarbu paminėti, kad vaikai gali būti labai nevienodo lygio ir tenka juos mokyti mažesnėmis grupelėmis. Daugiau kaip 10% pasaulio neformalio ugdymo lituanistinių mokyklų lanko po 60 ir daugiau vaikų. Pačias gausiausias matote šioje skaidrėje, o gausiausios mokyklos yra Jungtinėse Amerikos valstijose, Airijoje, Jungtinėje karalystėje ir Rusijoje. Be galo džiaugiamės Jungtinių Amerikos valstijų Maironio lituanistinė mokykla, kurią lanko 700 mokinių. Kai kuriuose šalyse yra įkurtos ir neformalio lituanistinio ugdymo švietimo tarybos, kurios dalinasi informaciją, padeda patarimais, naujai besisteigiančioms mokykloms, organizuoja mokytojų kvalifikacijos kėlimo seminarus ir kitus.
Kai kuriuose šalyse švietimo taryba veikia kaip bendruomenės dalis, o kai kur netgi ir kaip juridinis vienetas. Tai tiek trumpai susipažinimo ir keliaukime į Europą. Europoje neformalio lituanistinių mokyklų kūrimosi bumas prasidėjo su Lietuvos įstojimu į Europos Sąjungą. Lietuviai plūstelėjo Jungtinę karalystę, Airiją, Norvegiją, Švediją ir kitas šalis. Europoje pradėjo atitinkamai kurtis neformalio lituanistinio švietimo mokyklos, ypač gausiai lietuvių gyvenamuose miestuose ir rajonuose. Iki tol Jungtinės Amerikos valstijos buvo lyderiais, po truputį tiek mokyklų, tiek mokinių skaičiumi užleido vietą Europai. Šiuo metu daugiau kaip 60% pasaulio neformalaus lituanistinio švietimo mokyklų, kaip matom, ir priklauso Europai. Taip pat Europoje atitenka ir daugiau kaip 50% neformalės lituanistinės mokyklas lankančių vaikų. Čia dirba bei savanoriauja ir beveik 60% viso pasaulio neformalių lituanistinių mokyklų mokytojai. Jeigu žiūrėtume mokyklų skaičių pagal šalis, tai būtent emigracijos kryptys Europos šalis puikiai atspindi mokyklų skaičių. Absoliučiai pirmauja Jungtinė karalystė, tačiau įtraukus papildomą rodiklį, tų šalių gyventojų skaičių, tokios kaip Airija, Norvegija ir Švedija, mokyklų skaičiumi niekiek nenusileidžia. Skaičiai gražūs, tačiau kaip yra iš tikrųjų. Jeigu paskaičiuotume lankančių skaičius nuo tose šalyse gyvenančių Lietuvos vaikų, sakau Lietuvos, o ne Lietuvos Respublikos, nes ne visi turi Lietuvos Respublikos pilietybę, statistika liūdnoka. Įvairiais skaičiavimais tai būtų nuo 5 iki 7% mokyklinio amžiaus vaikų. O kur kiti? Kaip juos pasiekti? Kodėl jie nelanko? Ar užtenka mokyklų? Žvilgterkime į lituanistinių mokyklų pagrindinius iššūkius Europoje. Vienas didžiausių mokyklų iššūkių yra brangūs Europos didmiesčiai ir patalpų juose stoka. Tai ne tik finansinė našta mokyklai, kuri kartais ir nepakeliama, nes kainos labai aukštos, bet ir tinkamų patalpų suradimas, konkurencija su verslais ir vietinėmis organizacijomis. Jeigu turi patalpas, ar jau turi mokyklą? Patalpose mokyklą reikia dirbti mokytojams, o čia iškyla dar vienas finansinis iššūkis. Emigracijos banga į Europą daugelį išviliojo į gerai apmokamais darbais. Ar Europos didmiestyje gali nedidelė neformalio ugdymo mokykla konkuruoti su gerai apmokamais pedagogų darbais vietinėse ugdymo įstaigose? Įmanoma konkuruoti, bet labai sunku. Nes reikia atsiminti, kad žmonės ateina dirbti aukodami savo savaitgalius, ne visi tą gali po sunkios darbo savaitės, lieka entuziastai, pasišventę Lietuvai ir taip pat atsakingi tėvai. Tačiau ne visada jų užtenka. Jeigu įveikėme du pagrindinius iššūkius ir jau turime patalpas ir mokytojus, ar pasieksime tėvus ir vaikus su reikiama informacija? Ar Lietuvoje formuojama geroji lituanistinių mokyklų veiklos sklaida? Europoje itin populiaru lietuviška televizija, internetinė žiniasklaida. Kokią nuomonę formuoja jie? Greičiau, kad jokia. Taigi, kaip galėtume pritraukti tėvus, o vaikus atveda būtent jie į mokyklas, tikrai labai retais atvejais ateina patys vaikai, kaip pritraukti tėvus, vaikus jungtis į lituanistinę veiklą? Tik nuolat skambantis pozityvus žodis iš lietuviškos žiniasklaidos ir institucijų suformuos teigiamą visos visuomenės požiūrį į visą lituanistinį švietimą. Be galo svarbu vaidmenį atlieka įvairios tėvų švietimo akcijos, tiek iš akademinės, tiek iš institucinės erdvės. O kai turėsime tėvų teigiamą požiūrį, kad mokyklos išsilaikytų ir nebūtų ant nuolatinio išlikimo slenksčio, reikalinga nuolatinė pagalba. Svarbiausia atsilaikyti prieš pirmuosius du iššūkius – patalpas ir profesionalius mokytojus. Ir visai pabaigai, kas yra lituanistinė mokykla vaiko akimis? Tai galimybė susikalbėti su Lietuva. Tai yra ją pažinti, atrasti, perprasti ir tapti tvirta jos dalimi.
kartais ir tiesioginė prasme susikalbėti su seneliais Lietuvoje. Pastaruoju metu vis daugiau lietuvių grįžta į Lietuvą iš Europos, grįžta su vaikais. Bekalbant su įvairiomis mokyklomis, kuriuose yra sugrįžusių vaikų iš Jungtinės karalystės, iš Airijos, iš Norvegijos, mokytojai pastebi didelį skirtumą tarp vaikų lankiusių lituanistinės mokyklas ir nelankiusių. Į tai turėtų būti dar vienas svarbus Lietuvos valstybės žvilgsnis – į lituanistinio švietimo mokyklas. Atkreipti dėmesį į lankančių vaikų skaičių, į mokyklų iššūkius ir atsakyti į klausimą – ar leisime nutautėti dalį Lietuvos? Ar mums reikia šių vaikų? Ar jie mums svarbus? Ar jie ne mūsų ateitis? Ačiū. Dėkoju už dėmesį.